minis veidrodis, jisai yra įgaltas, surenkama šviesa, gražinama į antrinį veidrodį, čia priekyje, jūs dabar jo nematot, ir pakreiptas jisai yra kampu, ir žiūrima per šį čia, per šį okuliarą. Tai va čia yra Newtono reflektorius. Taip pat pievoje pamatysit ten ir reflektoriai, ir refraktoriai, ir yra kombinuoti, tai vadinami kata dioptrik. Kata tai yra veidrodis, dioptrik tai yra lęšis, tai va ten kombinuoti, jie 20 amžiaus pradžioje pradėti sukurti, pradėti naudoti. Ir tai yra teleskopas, kuris turi ir lęšius, ir veidrodį. Tai ten spindulys ateina per priekį, yra toks stiklas, ten ne stiklas, ten korektorius, pro tą stiklą ateina šviesa, patenka į pirminį veidrodį, atspindi atgal į antrinį veidrodį, ten va toks, matosi, va trečiam paveikslėlė apačioj. Ir nuo jo tada atspindi ir per galą išvedamas per okuliarą ir mes jau žiūrim per galą. Ir spindulys jame svaikšta tris kartus. Čia, jeigu čia yra šito apie 1,80 m, man atrodo, židinys, tai katadioptriko jisai trigubai didesnis yra, kadangi, nu, ilgo židinio. Ir jeigu jisai turėtų tokį, pagal, su tokiu skersmeniu ir jisai būtų tokio skersmenio, tai jisai būtų maždaug atstumo tokio. Jisai va, toks trumpas, bet iš tikrųjų židinys jo virš 3 metrų būtų. Čia yra apie 2 metrus, tai dar metrų būtų jisai ilgesnis, jeigu būtų konstrukcija kaip Newtono reflektoriaus.